gavau vos ne pirmas užduotis, tai realiai net nelabai supratau, kas čia, su kuo, kas vyksta. Aš nesakau, kad buvau įmesta į vandenį ir skęsk arba išplauksi, bet jie ganėtinai nuo pat pradžių man skyrė atsakingas užduotis ir pasitikėjo manimi, sakydavo, padarysi, išeis. Esu naujas žmogus, dabar man darbas šiuo metu tikrai kelia daug iššūkių ir aš tikrai turiu begalę naujų dalykų, kuriuos turiu patirti ir kuriuos turiu galbūt vėl iš naujo išmokti. Iš tikrųjų patobulėjau, labai daug naujų žinių įgavau šioje srityje, kas liečia statybas, projektų valdymą, projektavimą. Įdomus darbas, nes šiaip man tai nauja. Tai labai džiaugiuosi, kad įmonė davė man tą galimybę mokytis. Ačiū kolegom, yra iš ko mokytis ir visada gali paklausti, kas vyksta, kaip vyksta, kodėl. Labiausiai patinka ir veža tokia nežinomybė, interpretacijų galimybė, nes yra įvairiausių situacijų. Vos ne kiekvienam žingsnį turi įdėti kažką savo, sugalvot, pateikt, įtikint. Nebijau to žodžio problema, nes jeigu tų problemų nebūtų, kaip juokaujam su kolegom, mūsų greičiausiai ir nereikėtų. Labai nemėgstu tokio rankinio paprasto tokio buko darbo. Tas darbas pas mus nėra tokias pat praktiškai dienos, nėra tokių pat projektų. Dinamiškas. Vienareikšmiškai dinamiškas. Kiekvieną savaitę, galbūt netgi ir dieną, jis yra skirtingas ir reikalaujantis naujų žinių. Sakyčiau, labai įvairus. Kaip tik tai projektas, taip ir iššūkis. Bus daug iššūkių, aišku, bet mes tai padarysim. Tikriausiai labiausiai patinka išvysti savo statinį, tą galutinį vaizdą. Matau savo darbe prasmę. Tai yra tikrai toks svarbus dalykas, kad mes įtakojame tai, kaip atrodys mūsų miestas ir galime prie to prisidėti. Važiuoju, kad ir su šeima, kur nors per miestą ir rodai, va čia buvo mano. Be abejo, taip. Būna, kad atvažiuoji į Lietuvą ir žiūri, čia buvau, čia prisidėjau, ten kažką dariau. Padarė, paskaičiavo, pastatė, va. Ir tai yra, čia tikrai ne metam, dviem, nelaikinai. Čia yra minimum pusė amžiaus ar jeigu net ilgiau, jeigu su priežiūra. Tai sėkmė, manau, kad visų pirma žmonės. Pirmoje vietoje yra žmonės. Kolektyvas. Tai tobulėjimas. Tikriausiai tas bendravimas, iššūkiai, naujos užduotis. Norisi tobulėti, norisi augti. Ir labai džiugu, kad ta prasme mano darbas, mano įdirbis buvo įvertintas ir už pastangas buvau apdovanota tuo, kad mane vadovai mato kaip projektų vadovė, betarpiškas palaikymas. Aš jaučiu iš kolegų kasdien palaikymą, skatinimą ir įvertinimą. Tai turbūt, kai mes taip vieni kitais rūpinamės, lengva sėkmingai įgyvendinti darbus.